Kobra nemirė, ji tiesiog nusimetė odą. Kobra mylėjo per suprei, per garsiai gynė, per tyliai verkė. Jis stovėjo už visus, bet kai griuvo, liko be rankų, kurios laikytų. Ji buvo ugnis, bet degė dėl kitų. Ji buvo balsas, bet tylėjo dėl jausmų. Kai sakė palauk, ji laukė. Kai sakė ištverk, ji kentė. Bet vieną naktį suprato, gyvatė, kuri visiems gelbsti gyvybę, pati lieka be nuodų. Ji Panama nusisuko, kai miestas pradėjo juoktis. Kobra pirmą kartą nešaukė, ir tiesiog nutilo. Ir tuomet tyliume kažkas gimė. Iš kobros gimė Čakori, ne iš pykčio, iš suvokimo, ne iš keršto, iš ramybės. Ji nebešliaužia paskui meilę. Jie netiesiai su galva aukštai. Iš kobros gimė Čakori, su randais, bet be baimės. Jei kas išeina, tegul eina. Ji daugiau nebesulaiko tų, kurie patys paleido ją. Kobra buvo emocija, Čakori kontrolė. Kobra buvo lyg Čakori, rinkis arba baik. Ji pakeitė ne plaukus, ji pakeitė žvilgsnį. Ne spalvą, o stuburą. Dabar jos tylėjimas garsesnis už šauksmą, jos žingsnis sunkesnis už pažadą. Ji nebeaiškina savęs, ji tiesiog yra. Kai sakė tu nesikeiti, ji nusišypsojo, nes jie nematė. Kobra jau mirė tą naktį ir iš pelenų be triukšmo pakilo moteris, kuriai nebereikia leidimo būti stipriai. Iš kobros gimė Čakori ir dabar miestas mokosi jos tylos. Jei mylės, tai be baimės, jei kovos, tai be maldavimo. Ji nebe gyvatė, kuri saugo kitus. Ji moteris, kuri saugo save. Ir jeigu kas nors paklaus, kur dingo kobra, atsakymas paprastas.